Amerika yra visiškai kitokia. Aš galvoju, kad čia bus daugiau kažkaip purvino, aš galvoju, kad čia bus daugiau kažkaip... Realiai, tai mes iš tikrųjų, mes galim būti istoriniai dienoj šiandien. Iš tos pusės, kad nu, yra labai didelė tikimybė, kad šitas filmas keršytojai surinks nu, labai daug pinigų, tai yra įsiverš į top 2, top 3. Gerai, einam kažką padaryti. Einam hodogą suvalgysim tą progą. Prisidėsim. Po du. Tu? Olai. Ir anirušiaus ledų išmakai. O, vyrutė. Čia viskas po 5 baksus, o mes vakar kaip duchai po 13.50 nupirkom. Tai yra 2 kepurės paėmėm už 27. Tik nesaky, kalbėk už save, aš ne duchas ir taip toliau. Nepradėk čia, mes jau išsiaiškinom. Bet kokie tada duchai mes tai padarėm? Sielos duchai. Sielos. Taip, kas čia pas mus? Pietas Deimonas, geras. Mišelė, gera, Bidžys, Selin, nežinau. Čia aišku, ne New York'as, ane? Bet reikia išbandyti. Jeigu ką, čia ligoninė toli, kiek žinau, draudimas pas tave yra, auksinė viza kortelė padengia viską. Be problemų. Solitierius. Tai ką, buvo malonu su tavim pabendrauti. Nu, bet ką padarysi, kai kada laikai keičiasi ir situacija gali keistis. Bet viskas dėl laikų. Dėl tavo taip. Laikų. Taip, po to apžvalga bus. Kiek kainuoja? 5 baksus. Klausyko, turi smulkių? Aha, aš iš vis nei centų, nei grinekų. Got no cash, man. 20 of that. I have only 3. Okay. It's good? Oh my God, thank you. Nice. Awesome, thank you. Nu tai klausyk, jeigu nusitrūksit, tai užpigiau. Klausyk, bet tu ir razvadyla esi, tu savo. Šiam 10 procentų nuolaidos gavai. Nu, pačiam į Holivudį. Plato atsikas, gal ten iš vis kosmosas bus. Review, kaip ir sakiau, review. Davai, pavanom. O, kaip skanu, matau. Bet jau tik kaip užsikimšo tavo arterijos. Tai po vieną užsikimšiu, ne. Palapa. O, aš girdžiu netgi. Jo. Nu, einam, jei ką čia pumpuosiu. Kolos daug prisimėjau. O? Kurmio, jeigu ką. Kurmiuko. Ėjom Holivudo ir pamatėm, kad yra family owned, perskaitysiu, kadangi jums vidurinis atmintis. Family owned and operated serving Hollywood. Nuo 79 metų pizzerija priklauso vienai šeimai ir jie patys šiandien dirba. Tai kažką tokio autentiško paimsim, paragaut. Kas šiandien žaidžia? NBA? Jo, Bucks'ai su Boston'ais, ne? Rockets atrodo lošia. Rockets'ai vakar, man atrodo, lošia. Ai, Rockets'ai jo, išėjo viskas jau. Išėjo Rockets'ai. Ja. Šiandien Bucks'ai. Klausyk, o aš tokiai buvau tam čia šalia. Nu, sienos. No. Harley Davidson. No. Ir taip, žinai, sėdė ir galvoja, kažin ką dabar geriau, ar mocą pasimt, ar apranga. Iš pradžių apranga. Superki visą. Visą pasimt. Nuo bato, nuo šnurelių, iki net žeptuvėlių ir net pradedi rūkyti dėl to. O po to jau... O po to sakai, ai, nereikia man to motociklo. Yra tas Opelis, dizeliuks normaliai. Viso. Baksai laimi kol kas. Lemba, kaip anksti jie žaidžia, ne? 7 valandos, o jie jau trečią kelinį. Čia tik tai vienos varžybos. Didysis. Tik klausimo žavinėt. Ai, atsiprašau. Kaip youtuberių, kaip Lietuvos youtuberis gyvena Amerikoje? Kad tu nežinau. Net pažįsta dar, bet čia žinai, jų klaida. Čia eksitas kaip. Dar net pažįsta, bet čia jų klaida, dar sužinos. Dar sužinos apie tave, ne? Sužinos. Ok.
okay, mes nusipirksim kokius nors kavos arba kokį nors skanėstą ir smagiai praleisime laiką filmą. Kino teatre. Multiką žiūrėsim. Kur multiką? Gelbėsim pasaulį. Tas vien tik tai už pasaulio išgelbėjimą. Super. Viskas. Šiam septyni herojai. Ojei. Šiam septyni. Ojei. Skaičiuok tik. Ojei. Tai spėt suskaičiuok. Po dvi per minutę. Nu. Gerai. So, aš iš pradžių perskaičiau Social Vibes. Galvo, aš irgi Social Vibes. Irgi galvoju. Tu turi tokį pat? South California. So, 4,90. Oi, tai tu prabangiai. Pas mane 3,96 su arbatpinigiais. Aš arbatpinigiai. Pagailėjai? Pagailėjau, sakiau, bičiukai, kad... Iš ryto tiek arbato. 4,90. Nu, bet tai mums, aš dabar tik pagalvoju, kad mes dar popkornų turėsim eit pasim. Už 49,70. Oi, gali būti per daug. Klausyk, tu užsiminė vieną įdomų dalyką. Palauk, čia mes kelintam aukštą esam? Trečias. Ir vat, virš mūsų yra dangus. Ir tu minėjai labai įdomų faktą apie, kaip jie čia, nu, tokia išvalga, kaip jie čia dabar stato tuos visus pastatus. Čia yra labai įdomi situacija, kad... Vat išėjome tu iš kino teatro ir pas mus kažkas riboja. Arba tai reiškia, yra pastatas ir stogas, arba jau į lauką išėjome, tai ten dažniausiai yra šalta. O čia išeini, čia yra dar pastatas, čia yra dar pirkimo centras, bet viskas atvira. Ir dar nieks iš viršaus nespaudžia. Galvoju, kad pasiūsiu čia signalą visatai. Ir aš siunčiu, suprantat. Ir jis man sako, 4,90 tas signalo paraiška bent jau. Kiek tavo paraiška kainuoja, ne? Tavo šiek tiek pigesnė, matai. Jo, aš matai ne tą, aš gal dar lubos įsivaizdavau. Aš pirmą kartą būsiu šitame IMAX reikale, bet čia dar ne tai įdomumas yra. Mes žiūrėsim iš Marvel Studios tas Avengers Infinity War. Gerai, einam pasvadimą ir žiūrėsim filmą. Nu, vat ką, tik išėjom iš filmo. Nu, kaip tau patiko? Wow, dangus. Man ar patiko? Nu, pažvenk, neblogas. Oi. Nu, bet pažvengiam iš. Pažvengiam, gerai. Man tai per daug kosmoso kažkaip buvo. Galėjo būti daugiau veiksmo žemė, kažkaip labiau žemiška buvo. Būtų. Nu, bet, žinai, tada netitiks tai, kas šiai yra parodyta. Čia, žinai, būtų žemė, tai būtų va taip, va kaip tenai su Julia Roberts, žinai. Čia yra kiti dalykai. Nežinau, man gal ir patiko, nu, tik tai, kad... Žiūrėsit, tai turėkite mini filmas be pabaigos. Tie iš jų, su kurie duomitės, jūs tai ir turėjot žinot, nes sakančiais metais ketvirta dalis. Ir jie pasakė, kad jeigu mes atkleisim, kaip vadinsis ketvirta dalis, tai bus afigienas spoileris trečiai daliai. Po šiam filmu. Okay. Tai aš žinojau, kad nebus pabaigos, bet kad tokios pabaigos nebus, aš nesitikėjau. Bet tiesiog turėjo į toliau viskas. I understood that reference. Tai čia, žinok, turbūt the best review, aš neturiu ką pridėti. A ne? Jo. Palikit savo komentarą, nepamirškit like ir prenumeruokit šitą kanalą, jeigu jums patinka tokia medžiaga. Nu ir neriam į kaktusą. Gerai, varom kažkur tai užkastą. Kaip tu sakė? Sugrįšim. Ir bus mūsų kalė. Ne jisai, o Hollywoodas. Čia žmogom iš Grand Cardone. Aha. Jo. Grand Cardone, tai visi to sako, aš iš Miami, sako, atskrendu į Los Andželą ir elgiuosi su juo kaip su prostitutė. Atvažiuoju ir išvažiuoju. Ir pasiimu. Tai mes atvažiuojam ir neišvažiuosim. Ras. Ras ir viskas. Nežinau, kur jis šitas, bet... Ekskliuzyvinė medžiaga. Čia super ekskliuzyvas jau. Gerai, važiuojam kažkur kitur dar pasižiūrėti. Tipinis amerikietiškas, nežinau, gal taip net ir labiau kalifornietiškas. Tams pusryčių, čia gal net kaip klubas galima pavadinti. Tai va. Jo, daug ispanų yra. Tai čia kažkai buvo, nu, praktiškai arčiausiai viešbučio mūsų. Tai paskutinį rytą sugalvojom dar čia rasti savo kažko. Randė ar jau keliausiai kažkui kitur? Hot cakes, 2 eggs, any style, from 6 a.m. to 11 a.m. $5.95. Well, take it 2. 2? Give it 3.
Ne, okay, tai išgeriam kavos ir planuosimės kelionę atgal iki oro uosto. Gaila biškai, kad jau išvyksta mane. Don't wanna talk about it, but... Numiris vienas, tai iš tikrųjų aš to norėčiau padėkoti, nes vienas nežinau, kada aš būčiau išvažiavęs į JAV ir turbūt nevažiuočiau bent jau dviem savaitėm. Mūsų čia buvo seminaras trim dienom, bet taip kažkaip gavosi, mes taip su tavim suskaičiavom, kad mums minimum reikėtų dviejų savaičių. Tai taip ir gavosi. Iš viso kelionė lygiai 14 dienų. Tai iš tikrųjų didelis dėkui tau, aš tiesiog kosmose. Tai žinai, cheers. Ką aš to gėrimu? Ką aš galvojau, kok... Nu tai, ble, nu, mano kanalas ne apie tai. Tu, ble. Ne apie tai, nu. Tik ir šitas degtinės nebūs šiandien? Nu jau atskrenda, va, atskrenda dislaikai. Už degtinę, va, atskrenda dislaikai. Veža. Klausykit, nu aš galvoju, kad Amerika yra visiškai kitokia. Aš galvoju, kad čia bus daugiau kažkaip purvino, aš galvoju, kad čia bus daugiau kažkaip... Bet nežinau ko. Man čia labai patiko. Vat Los Andželas, ypač Santa Monika, kur mes dabar stovim ant Santa Monikos pyro. Nu, man asmeniškai tai yra gražiausias, geriausias pasaulyje miestas. Nesu matęs jų daug, kelias dešimtis esu matęs jų, bet nu, tiesiog, čia viskas yra. Ko tik tai čia pagidausit, visko yra. Čia yra, jeigu jums reikia ir kalnų, čia reikia, yra ir vandenino, yra ir prabangos, yra ir gražių automobilių, ir gražių žmonių, ir greito, ir negreito, ir skanaus, ir neskanaus maisto, ir šmutkių, ir kavos. Makafe. Makafe. Čia absoliučiai yra visko. Ir pietų tai, apsauginių pasirodo. Pietų apsauginių čia viena tokia, nu okay, aš neminėsiu, kas jinai tokia, tamsiaodė mūsų vienos politikės atitikmuo. O, jėtas. Kaip čia pataikiau? Nu, pataikiau. Bet susiaurinau smarkiai ar ne? Nu, bet taip, aš nesupratau, kodėl jau taip piktai, žinai, viską sureagavo. Nu, sekso reikia, nu. Sakai? Visiems reikia sekso. Bet, žinai, iš tokių, ne tai, kad labai asmeninių paskatų, žinai, bet jeigu niekas su manim būtų nevažiavęs, aš greičiausiai ir šiais metais tą seminarą nebūčiau nevažiavęs. Aš jį turėjau prieš kelis metus įsigytą ir aš turėjau tuos bilietus, kur aš galiu su svečiu atvažiuoti, su dviem realiai galėjau. Bet jeigu tu nebūtum pasakę, keli žmonės buvo, kurie sakė, jo, varom. Bet paskui taip, žinai, tyliai ramiai ir nusimuinau. O tu, žinai, važiuojam, davai skrendam, dėliokim tuos skrydžius ir taip toliau. Tai aš tau atvėl noriu ačiū pasakyti, kad tu važiavai, nes turbūt ir pats nebūčiau nuvažiavęs. Man Amerika pasirodė visiškai kitokia, negu aš ją įsivaizdavau. Kalifornija yra visiškai kita, palyginus su Arizona, ten visiškai kiti žmonės. Ten, sakyčiau, galbūt netgi tie tikrieji amerikiečiai, bendravimas visiškai kitoks, jų išvaizda visiškai kitokia, viskas kitaip atrodo, produktai, gatvės, miestai kitokie, kavinės kitokios, maistas kitoks. Bet mes mažai matėm Arizonoje realiai. Nu taip, mes pravažiuojam tik tai. Man, žinokit, pas mane, pavyzdžiui, jeigu buvo čia kažkur limitai, kažkur ribos, tai jie pasislinko. Aš nuo vaikystės buvo kinomanas ir aš mačiau visas šitas vietas, kur aš turiu pasakoju. Čia yra Monika, čia, Santa Monika, čia yra Venisas, čia Byčias, čia kokia vieta, aš viską tą matęs. Bet aš visą galvojau, kad tai yra ne tai, kad kitam kontinente, kad tai yra kažkokioj kitoj planetoj ir aš gyvenime turbūt to nepamatysiu. O čia aš atvažiavau ir, blemba, iš pat pradžių negalėjau patikėti, kad taip iš tikrųjų yra, kad iš tikrųjų vaikštai, čia šilta ir dar visi angliškai kalba. Nes nuvažiuoji į Barceloną, ten kaip ir atitikmuo to Los Andželo, bet ten nekalbai angliškai, ten ispaniškai užrašai, Italijoje panašiai, bet čia supranti, kad čia viskas yra autentiška, čia viskas yra tikra ir matosi, kad nuo čia yra visos kopijos daromos. Čia yra originalas, čia kažką pasisėmė, pasižiūri ir varai į savo šalį jau kažką darai. Paplūdimiai yra didžiuliai, eini be galo, važiuoji. Valstija po valstijos, tiesiog tiesus kelias, keli posūkiai, nematai pabaigos, tu tiesiog varai
tūkstančiais mylių į priekį ir viskas. Man patiko, kad čia yra visiems susispjauti, kaip tu atrodai, ką tu darai. Ir vat Los Andželas, kaip sakė, kad tai yra miestas sudaužytų svajonių miestas, kad kiekvienais metais milijonai žmonių plūsta į tą miestą siekti savo amerikietiškos arba tiesiog svajonės. Iš tikrųjų taip yra. Mes matėm žmonių, kurie kažkas tiesiog gerai atrodo ir sėdi kažkokius sutrikus su krepšinio kamuoliu daro, kažkas dainuoja, kažkas šoka, kažkas tiesiog be talento bando dainuoti ir nesvarbu. Nesvarbu, kaip tu apsirengęs, visiškai nusispjaut, kaip tu apsirengęs. Lietuvoje dabar kažkaip dar pažiūrėtų, čia pofik visiškai. Esi nutūkęs su trumpa maike ar estetiškas. Viskas yra tinkama, taip. Viskas yra leidžiama ir tu dėl nieko nesuki galvos. Nori, sugalvoji daryti, eik daryk, žinai. Ir čia ne tas, kad va, to Lietuvoje negalėtum daryti. Aš galvoju, kad jeigu net ir pradėtų žmonės daryti, čia tik tai tuos pačius darančius sustabdytų kas nors. Galbūt net kiti net nereaguotų į tai. Jeigu jūs mėgstat keliaut, norit keliaut, o jeigu, arba netgi jūsų, jeigu pasaulėžiūra yra siauresnė, tai aš rekomenduočiau jums iš savo patirties nevažiuoti į Europą. Europa yra labai panaši į mūsų Lietuvą, labai panašus žmonės, vokiečiai yra mėsni, norvegai labiau viskas pagal taisyklės, ispanai, italai labiau karštakošiai, vėluoja, skuba ir bardakas. Čia yra kitas pasaulis. Čia tu jautiesi, bent jau aš jaučiuosi kaip namie, bet čia yra kitas pasaulis. Čia yra viskas nu, visiškai kitaip. Pat rekomenduočiau jums nuvažiuoti į tą patį Los Andželą ir pamatyti kelias pusės. Tai numeris vienas be abejo pamatyti tą centrą, tą prašmatnų rajoną, tą Beverly, kur jūs pamatysit, kur nu, tiesiog iš paveikslėlio. Ir mes, va, pavyzdžiui, aš būdamas vaikas, aš pamenu tą serialą 90210, kur ten rodydavo tos vaikus, kurie vaikščiodavo į tą high school, rodydavo tos namus, tos automobilius, tos palmės. Aš galvojau, kad nu, čia dekoracijos kažkokios. Ne, tai yra tikri namai, tai yra tikros lokacijos, taip žmonės gyvena. Tava, judėk.